Turim lipdukus, labas rytas, Igilė, kur mes esam? Vilniuje. Vilniuje, ką darom? Reikėjo laiką, kol supratau. Važiuosim į tres ralį. Taip. Yay! Aišku, nieko ne per daugiausiai, bet, žodžiu, susiklyjuojam ir papasakosim daugiau. Labas rytas, esam Vilniuje, kur vyksta tres ralis. Igilė, vat klyjuoja lipdukus. Kaip sekasi? Gerai, puikiai. Paskutinis užklijuotas. Bet viskas dan. Lipdukai reklamo suklijuota. Aišku, miego mažai turėjom šiandien. Ne, megot. Gal pusė pirmos, gal pirmo. Kėlėmės pusė šešių. Tai vat neįspūdingai miego, bet dar turim 2 valandas iki starto, tai gal numiksim kažkur tai. Bet vat, viskas paruošta. Ir laukia įspūdingos dvi dienos, nes turėsim 22 greičio ruožus. Startuojam Vilniuj, tada Aukštadvaris, Kaunas, Kuršėnai ir visas pajūris. Tai bus fainai. Wow. Kur toliau darim varyti? Aišku, pamėgot biškį. Tai jo, varom pamėgot ir tada į startą. Atvažiavom prie Jutos, čia vat stovi daugiau bolidų. Mūsų atklijuota. Aišku, į Gilį. Jėga, šita gera emkė, Jaris, kas dar čia dar Jarį, žodžiu, Jarių karalystė, nieko, man atrodo, ne mūsų klasėje, nors nežiūrėjau, tai tikiuosi ne mūsų klasėje. Jarį, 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 mūsų laikas jau tuoji, pamiegoji? Taip. Ir mes šiaip labai apsimiegoję buvom, nes mums davė lipdukus ir mes nenulupom transportinės plėvelės. Jo, kaip čia ją nulupt reikia. Pamiegoji? Jo. Ja. Ja. Lopui mes, kad tas lipdukus palikom. Startas. Mes po jų važiuosim. Ai, ne, pala. Jo, po jų važiuosim. Lekiam į mašiną. Šitas lotusas baisiai geras. So far, we're doing great. Pasiėmėm kelio knygą ir išvažiavam į pirmą greičio ruožą. Parodė, kaip jisai ten atrodo. Štai taip atrodys mūsų pirma trasa. Tai labai atrodo viskas easy, paprasta, nieko sudėtingo. Aš manau, kad mums puikiai seksis. Kol kas sekasi puikiai. Va, pasiėmėm knygą. O kortelės nepametė? Yra ir kortelė. Viską turim, nieko nepametėm. Man atrodo, mes kol kas laimėm. Jo, štai ir atvykom į Aukštadvario kartodromą. Šiaip karšta. Šiaip reikėjo, man atrodo, su semiais būt, nes šilta, tikrai šilta ir lietaus neįkvapo. Labą dieną. Labą dieną. Šiaip būtų gerai gal daiktus išsimesti iš bagažinės, bet ir kaip ir. Kodėl čia nubraukti? Finišas. Kad ten startas, o čia jau baigt gazuot. Tu skaičiuok, kada mes jau turim baigt spaust. O kada turim baigt? Kad išvažiuotumėm čia, antrą ratą, kai pravažiuos. Mums tik du ratus reikia. Čia labai blogai jis padarė, kad... Viskas iš eigos ir startas iš eigos, iš čia jau pradedat startuot ir... Sukat du ratus. Supratau. Ir nebuvo tokiam savižudžiui kaip tas. Jo, tikrai nebuvo. Gerai. Čia buvo baisu. Padarė. Jisai per klaidą į finišą nuvažiavo. Čia žvyriuko papilta. Bus geriau. Žiauriai šudinai suvažiavau, nes čia yra smėliuko, čia yra smėliuko, čia yra smėliuko. Ir čia, man atrodo, smėliuko yra papilta ir slidu, bet ne taip, kaip tikėjausi. Reikia kažkaip ramiau ir tiksliau.
staigus? Mažiau, bet staigus. Čia, man atrodo, jau pasijūtas. Gerai, man patiko, kad čia buvo paprasta trasa, nes galėjom prasitestuoti. Dabar biškai žinau, ką aš veiksiu. Pirmas greičio ruožas tai buvo toks biškai belenkas. Antram susikūpiau ir pirmą ratą gerai atrodo suvažiavau, o antrą ratą jau nesąmonės pradėjau daryti. Ir dabar pakeliui į trečią, ketvirtą greičio ruožus Kaune. Po jų bus kačiarga, tai vienoji gilė dirba. Work emergency. Vat taip ir šturmanaujama. Atvažiavom. Mašina stovi, dabar dar elektromobiliai važiuoja, jie patys pirmi važiuoja. Gytis rašė, kad čia visai pavojinga trasa, bet visai ir trumpa atrodo. Galima bus pasižiūrėti, kaip elektromobiliai gazuoja. Štai ir dudelis startuoja. Tokį va bimą galėčiau gauti, bet dar ne. Trys gyvatėlės ir viskas, čia manau antro bėgio bus. Trys, dvi, viena. Kaip toli gyvatėlė? Čia iš dešinės? Iš dešinės. Kiek laiko turime, kiek kačiargoje, kad reikia? Pasibaigė trečias, ketvirtas greičio ruožas. Trečias, ketvirtas ten buvo. Kur važiavo pasimetas biškį. Galime geltoną zoną važiuoti. Ačiū. Ačiū. Jūs supranti, kaip čia važiuos? Čia bus kampas. Taip. Vartai ar varteliai? Vartai. Vartai. Gali būt, kad sakysiu varteliai, nežinau kodėl. Trys, dvi, viena. Važiuoju. Trys varteliai. Čia bus gyvadėliai iš dešinės. Iš dešinės ir iš čia. Taip. Tai važiuojam tiesiai. Prieš apsisukimą bus gyvadėliai iš dešinės. Jo. Šitaip. Taip. Šitaip. Šitaip. Taip. Šitaip. Dabar apsisukimas tai bus. Taip, važiuom, važiuom, važiuom. Ir bus į dešinę į pagrindinę trasą. Ir kur fiškės? Toli gale pačiam? Toli fiškės bus trys varteliai, kairė, dešinė, kairė. Kurie čia arčiau jie? Taip, kairė, dešinė, kairė. Dabar važiuojam ilgai ir laimingai. Gerai. Vis ten prie tos chatos tik tais gyvatėlė. Bus penkių fiškių gyvatėlė, įvažiavimas bus iš kairės. Dabar dar ilgai iki jos važiuot.
Kas čia buvo? Bėgo, neįmušiau. Oi. Nu ir smirda stabdžiai. Aha, jo. Ten normaliai laiko praradom, neįmušę. Mhm. Gerai. Kiek dabar turim? 18 minučių iki savo starto. Minkšti stabdžiai labai. Mhm. Tai prasitau porą ratų čionais. Ir dabar šiaip turim nemažai laiko, tai gal viskas bus gerai. Ir lėksim antrą. 3, 2, 1, važiuojam. Atvažiavam į Kėdainius pavalgį dabar. Ir sekantis greičio ruožas bus aerodrome Kėdainių. Kebra jau išvažinėjo kai kurie. O mes dar turim 15 gal minučių. O dabar pavalgysim. Jei, kuri trasa, sakai, tau labiausiai patinka? Kačiargo jaučiu. Kodėl? Žinau, kainiausiai. Tiesiog. Sveiki. O, gerai. Atspėjai. Pavalgėm visai skaniai. Pandiškėm mūsų kažkodėl. Nešaldo. O šildo ir man žiauriai karšta. Viena labai karšta. Tikrai buvo galima su senis likais važiuoti drąsiai. Bet yra kaip yra. Geriau tavo latino tavo audrą žadėjo. Jo, žadėjo audrą, lietų ir taip toliau. Lekiam dabar į Kėdainių aerodromą, kur bus 7-8 greičio ruožai. Jep, atrodo štai taip. Čia aerodromas, čia gyvatėlės, kurias pravažiuosim ir vartai. Tai lekiam ten. Žodžiu, tuoj pradėsim važiuoti, reikia kavą kažkur pasidėt, nes nusipirkau ir nespėsiu išgerti. Va čia prie plytos. Opa. Tiesi ir tokie nedideli vingiai. Jo. Bandysiu tave įspėti apie vingius, bet žinok, nemanau. Kad... Čia pagrindė tiesoji. Jo, pagrindė tiesoji. Bazė? Taip, bazė. 3, 2, važiuojam. Sankabėlė, biškai kenčia. Ačiū. Tu tai
taip sankabėlė atrodo įdomu. Tu matei sekančią trasą, pasižiūrėk, jo, kad čia buvęs, vyks. Ten, ten bus įdomu. Ta, čia atrodo kaip labirintas. Išsigando kuršėnų trasos į gilį. Tai man tas tu turėtų mintinai ją žinoti, ne? Čia mes ir įtreis atras. O ir džempaką net susiderinę. O kur tavo džempakas žalias? Turiu žalią džempaką. Mes jau beveik Kuršėnuose. Oras vis dar geras. Šiandien buvo visiškai prašautas su padangom, nes senis likai idealiai būtų suėję. Nu, bet šitos padangos irgi visai kibo, negaliu skūstis, kad trūko sukibimo ar kažko, tai trūko tik tai švaraus proto ir, ir susifokusavimo į patį vairavimą. Bet, ai, nors nulėjo 2 sekundės kokias ir viskas. Geras oras, eisim, dar turim 20 minučių, man atrodo, eisim pasižiūrėti, kaip kiti važiuoja ir paskutinis greičio ruožas. Šiaip įdomu bus. Ir svajotėjai, saulėtėjai, kuršėnai. Ir net nevėjuota čia, kas yra labai keista. Čia įvažiuoji geltoną atsižymį, tada čia lankas ir va ten kur tas jaris ten stalkuoja. Nu ką, kuršėnai? Kai kuršėnai? Važiuoju. 3, 2, 1, važiuoju. Na gerai, labai slidu, tai reikia ir išstartuot ramiai, kad neužsikast. Jo. 3, 2, 1. Važiuoju. Startas neblogai. Čia ramiau, antrą galima muštis iš karto. Tiesiog. Šiaip tik blogai iš tą tiesą, jei važiavau labai. Gyvatėlė iš kairės. Iš kairės. Kairės. Iš kairės. Iš kairės. Ką, sugazavom šiandieną. Nu, kaip jūs? Kaip ant ledo. Visiškai. Nu ką, mašinytė atlaikė ir šiandienos diena baigta buvo. Tik tiek, kad paršiukas. Geras spalvytė. Aš buvau įmetę storį, surinko 100 laikų ir įvažiuoju į kalną kaip pro lygos konfiguracija kitą savaitgalį. Va, visą šoną eina. Žiūri, slidu čia. Nenuostabu, kad per Matsurį užtenka vieno komplekto padangų tik tai. Gal kitais metais su tokia išeis lėkti. Visai faina būtų.
O dabar susirinkam šmutkės ir reikia lėkti į viešbutuką pasižiūrėti, nes ten neaišku kaip dar su vietom, nes yra dvi lokacijos, kur nakvosim ir kur kas neaišku. Tai reikia važiuoti į vietą turbūt ir aiškintis, kur kas nakvos. Nu ir dienos pabaigai spa. Štai ir atvykom į mūsų trobelę. Šešta trobelė. Pasiimam daiktus ir einam žiūrėti, kaip atrodo vidui. Tada pavalgyt, nusipraust aišku ir ruoštis rytoj. Persižiūrėjau į kelio knygą, tai rytoj nusimato, nu... Įdomi diena, nes porą trasų buvo, tai sunkiai atrodančios, labai sunkiai. Tai gerai išsimiegot ir rytoj pavaryt. Saulė leidžiasi ir eikime pažiūrėti mūsų trobos. Opa. Tokia trobelė, čia gan tamsiai atrodo viskas. Virtuvėlė šiokia tokia. Tulikas, tokie spiraliniai laiptai į viršų. Dušas vone, vienas kambarys ir kitas kambarys. Čia mums mūsų gal tai galiu parodyti. Bet jie jaučia ir iš karto toks vaibas, kaip būdavo realybės šou. Meilės trikampis gal, nes dar turim irgi porelę kitam kambarį, tai vat. Bet šiaip tai labai gražu.